Sveiki! Kai įsigijame daiktą ar paslaugą, kurios kokybę nesame patenkinti, o su paslaugos teikėju ar pardavėju nepavyksta susitarti gražiuoju, teisybės ieškome įvairiose kitose institucijose. Kartais kreipiamės net į teismą, bet nebūtinai. Apie ES valstybėse, taip pat ir Lietuvoje, veikiantį neteisminį ginčų nagrinėjimą, pasakoja Europos vartotojų centro teisininkas Saulius Linkevičius. Pirmiausia, prašom pasakyti, kas yra tas neteisminis ginčų nagrinėjimas? Neteisminis ginčų nagrinėjimas arba alternatyvus ginčų sprendimo būdas, tai yra tiesiog taikus ginčų sprendimo būdas, kuomet procese dalyvauja trečiasis nesuinteresuotas asmuo. Taigi, pagrindinis neteisminio ginčų nagrinėjimo tikslas tai yra taikus ginčo sprendimas, galimybė nesikreipiant į teismą išspręsti susidariusią problemą. Trečioji šalis tai yra kompetentinga institucija, kuri turi teisę nagrinėti ginčus neteisminiu būdu. Lietuvoje mes turime vienintelę notifikuotą Europos komisijai instituciją, Valstybinė vartotojų teisių apsaugos tarnyba. Kokiais atvejais, sprendžiant nesutarimus tarp vartotojo ir paslaugų teikėjo ar pardavėjo, verta pasinaudoti būtent tokiu būdu? Ir kokie yra jo pliusai ir minusai? Mūsų praktikoje pasitaikė tikrai ne vienas atvejis, kai patiems skundo tokiu būdu išspręsti nepavyko. Ispanijos vartotojas, jisai skundėsi dėl Lietuvoje paslaugas teikiančios automobilių nuomos kompanijos. Vartotojas buvo nepatenkintas suteiktomis paslaugomis. Visų pirma, kreipėsi į mus. Mes savo ruožtu atlikome tyrimą, kreipėmės į paslaugos teikėją. Tačiau tokiu būdu išspręsti šios problemos nepavyko, taigi mes jiems ir persiuntame tą skundą. Prekės gali būti tikrai įvairios, buitinė technika. Labai dažnai sulaukiama skundų dėl mobiliųjų telefonų įsigijimo. Jeigu vartotojui yra parduodama netinkamos kokybės prekė arba paslauga, vartotojas turi teisę reikalauti arba prekės pakeitimo, sutaisymo, kainos sumažinimo arba tiesiog sutarties nutraukimo ir pinigėlių susigrąžinimo. Tai jeigu, sakykime, pardavėjas ar paslaugos teikėjas šio vartotojo reikalavimo neįvykdo arba per protingą laiko tarpą, tai yra per 10 dienų nepateikė vartotojui atsakymo, tokiu atveju vartotojas jau gali drąsiai kreiptis į būtent neteisminio ginčų nagrinėjimo instituciją. Privalumų iš tikrųjų yra nemažai. Tai visų pirma, galbūt kaip pagrindinis, yra pigesnė, operatyvesnė ir paprastesnė procedūra, nei, sakykime, kreipiantis į teismą. Vartotojui nebūtina kreiptis į teisininkus, advokatus. Jisai pats gali, sakykime, surašyti tą pretenziją ir ją pateikti. Pagrindinė problema, kurią galėčiau išskirti, tai kompetentingos institucijos priimamų sprendimų neprivalomumas. Sprendimo vykdymas, įgyvendimas priklauso tiesiog nuo pardavėjo ar paslaugos teikėjo geros valios. Kokia yra tvarka, jeigu ginčiai Lietuvoje sprendžiami būtent tuo neteisminiu būdu? Ir kokios pagalbos vartotojas gali tikėtis iš Europos vartotojų centro? Gavę vartotojo skundą, jį savo kompetencijos ribose ištyrėme. Ir jeigu matome, kad skundo tokiu būdu ištirti nepavyks, tokiu atveju informuojame vartotoją apie visas galimas alternatyvas. Mes surinkę visus dokumentus, tą skundą tai institucijai ir persiunčiame. Valstybinė vartotojų teisių apsaugos tarnyba, išnagrinėjusi vartotojo prašymą ir ištyrusi visus turimus įrodymus, tiek žodinius, tiek ir daiktinius, priima vieną iš sprendimų. Tai yra patenkinti vartotojo reikalavimus, dalinai patenkinti vartotojo reikalavimus arba atmesti vartotojo prašymą. Jeigu pardavėjas ar paslaugos teikėjas nesutinka tokiu būdu išspręsti susidariusios problemos, tokiu atveju jisai turi pateikti motyvuotus paaiškinimus ir paaiškinimus pagrindžiančius dokumentus. Tiek vartotojas, tiek pardavėjas ar paslaugų teikėjas gali bet kuriuo metu, tai yra tiek nagrinėjant ginčo metu, tiek ir priėmus sprendimą kreiptis į bendrosios kompetencijos teismą ir reikalauti ginčų nagrinėti iš esmės. Apie galimybės apginti vartotojų teisės pasitelkiant neteisminį ginčų nagrinėjimo būdą pasakojo Europos vartotojų centro teisininkas Saulius Linkevičius. O jums, mieli žiūrovai, primenu, kad klausimų laidai specialistai pataria laukiame įprastu adresu redakcija@5ci.lt. Iki kito karto. Sudie.